Baltoji mano gulbė, juodų varimų gėlė. Kiek rovė, neišrovė, kiek skynė, nenuskynė. Todėl, kad tu šventovė, todėl, kad tu tėvynė. Vienų namie mylėta, kitų svetur vadinta. Mamos karagėlėta, muziejui pakabinta. Atrodo, kad likščioliai per vėją lietų sniegą visi mes tartum broliai. O ta skara užmiega, užmiek ir tu, motulė, juodų arimų gėlė. Vaikai gražiai sugulė, rūgiai žaliai sužėlė. Ne į scenarijų įtraukta, bet emocijos neturi gyventi, nes tai yra žodžiai, tai yra asmenybės, tai yra tėvynė, žemė, žmonės, mes, gyvybė, kalba, tradicijos, kuriuos mes jaučiame. Nors kartais jos lyg pašlubuoja, bet tas pilnas kiemas rodo, kaip jums rūpė ta graži mūsų išdainuota, išrašyta eilėmis Lietuva. Labadiena, gerbiami Lietuvos žmonės. Labadiena, poeto Justino Marcinkevičiaus broliai. Ačiū labai, kad atvykote, esame sujaudinti. Dukros, šis renginys lopšinė gimtinei ir motinai, skirtas Lietuvai, poetui Justinui Marcinkevičiui. Dėkoju visiems dalyviams, kuriuos jūs dar išgirsite. Dėkoju Seimo personalui, operatoriams, technikos personalui, aktoriams Giedriui Arvačiauskui, Indrienam Kaitai operos solistai, Dainavos ansambliui, Prienų Žiburio gimnazijos moksleivių chorui, Dainavai. Tiesiog jūs esate nuostabus, kad sutikote iš karto padovanoti čia Lietuvos širdyje Justino Marcinkevičiaus eilės. Žinau, kad yra 4 autobusai Varėna, Anykščiai. Ačiū jums labai. Taip pat dėkoju savo kultūros komiteto nariams, Stasiui Tumėnui, Vytautui Jasbaičiui, kurie atvyko pasižiūrėti, būti kartu su mumis. Ir linkiu aš jums visiems maudytis Lietuvos prasmingose žodžiuose. Ačiū jums labai. Scenoje Lietuvos kamerinis choras Varsa atliks dainas Delpos dainos Tėvynės dainų ir artojų. Choro vadovas Vidas Simonauskas. Yo, watch them.
kiekvieną krūtinę po žodį įdėsiu. Tai dainuos vyrų širdis, kai per Lietuvą eis. Ar čia šitam gražiam būry susirinkusiu atsiras nors vienas, kuris suabejos kieno tai eilės? Tai eilės, kurios pagauna kiekvieno iš mūsų širdį. Ir aš esu įsitikinęs, kad kūrėjui, poetui didžiausias įvertinimas, kai jo eilės tampa tautos nuosavybė, kai jo eilės tampa mūsų širdžių nuosavybė. 1968 metai. Mindaugas. 1971 metai. Katedra. Trečiasis jo kūrinys. 1977 metų. Mažvydas. Simbolizuojantis ir primenantis, kas mums yra gimtasis žodis, kas mums yra pirmoji knyga. Ačiū, bičiuliai Robertai, kad suorganizavai šitą renginį, liudijančią, kad mums reikalingas Justinas Marcinkevičius. Tu, Robertai, minėjai, kad yra duktė Justino Marcinkevičiaus. Tai aš norėčiau ją pakviesti ir noriu jai padovanot atmečiai. Šiauliuose gyvena toks tautodailininkas, meistras, kanklių meistras, akmens meistras, Albertas Martinaitis. Tai jis prašė perduot, išvažat, jis renka akmenelius iš garsių, žymių žmonių vietų. Tai jis iš Važatkėmio kaimo surinktų akmenukų pagamino paukštukų. Tai aš noriu Justino Marcinkevičiaus broliui ir įteikti tą paukštuką, kuris yra pagamintas iš jūsų tėviškės akmenukų. Ačiū už šią šventę. Tegu būna Lietuva tokia, kokia dainavo Justinas Marcinkevičius. Ačiū labai visiems, malonu jūs matyti. Mes šeima esam sujaudyti. Kviečiam visus atsilankyti į tėviškę. Ten yra paminklinis akmuo pastatytas, ant kurio užrašyta. O tėviškė drugelė margas. Tai simbolizuoja, kad reiškia, kaip jis pasakojo gyvas, pas jį buvo kelios meilės. Tai Važatkėmis, universitetas, Vilnius ir Prienai. Tai mes, kadangi ten gyvenosi sesuo kaime, tai puoselėjo tą atminimą ir labai dėkingi Prienų kraštų tikrai, kurie pirmieji įamžino jo atminimą. Apsilankykit Prienuose, labai gražiai padaryta tikrai. Kviečiam visus. Nu ir dar noriu padėkoti, kurie nebėjo. Galėskime ir Žilintuose atyti, tas akmenėlis yra, o kai kurie nėra, ką darysim. Ačiū visiems. Aš padėkoti tikrai už nuoširdumą tokį, už tais eilės, kurias jisai skaito. Jie mato, mes jau gyvenam, skaitomės provincijoje. Bet provincijoje atvažiuoja, tai pilno salė žmonių. Reiškia, myli Justiną. Šiandieną turime daug puikių svečių ir pasidalinti Justino Marcinkevičiaus eilėmis norėčiau pakviesti aktorių Giedrių Arbačiauską. Labai džiaugiuosi, kad šiandien galiu būti čia. Pagerbti šį nuostabų žmogų, nuostabų kūrėją. Tokie gimsta galbūt vienas iš šimtmetį ir mums labai pasisekė, Lietuvai visi labai pasisekė, kad jį turėjo tokį iškilų žmogų. Stoviu sumišęs kaip mozai prie liepsnojančio krūmo. Virpo raudonos lapų liepsnelės. Ruduo. Dar nėra pašaukimo. Vis dar nėra tikrumo, kad sudavus lazda į uolą ištrykš gyvybingas vanduo. Reikia tikėti. Reikia labai tikėti, kad ranka iškėlus iš dangaus imtų krist mana.
Už kiekvieną stebuklą reikia savim užmokėti. Savo gyvenimą, meilę, širdim ir dainą. Kai atgal pažiūriu, tai ir nedidelis džiaugsmas atrodo tartum stebuklas, kuriuo tikėti imu. Gal ir visas gyvenimas. Vienintelis, vienas didžiausias mano stebuklas. Nepaprastas paprastumu. Štai ir dabar, prie liepsnojančio krūmo sustojęs, supratau netikėtai, jog viskas yra liepsna. Tad ištiesiau ranką ir stebuklas pasikartojo. Ėmė krist pirmas sniegas, baltas, švarus, kaip mana. Parašysiu, kaip niekad nebūna. Tik iš krintančių lapų suprasi, jog tai buvo žemė. Skaitysi ir galbūt tarp eilučių regėsi sunkiai einančias mano akis. Parašysiu, kaip būna, kai nieko. Iš alsavimo gal ir pažinsi, jog tai aš. Kai skaitysi, apkabink jį, tai viskas, ką turiu. Naktį užkluptas žaibu nustėrau, suakmenėjau aštrios šviesos pervertas. Kas tai? Meilė? Neapykanta, pyktis, mintis ar viename smūgyje viskas? Pagalvojau, gal taip eina Dievas? Gal tai jo žingsnis, jo eisena, jo pastanga išsilaisvinti, ištrūkti iš visumos, pasirodyti, nustebinti ir apakinti? Buvo galima pulti ant kelių prieš tai, kas liejosi iš pilnatvės, nesutilpdamas nei danguje, nei naktį, betgi tilpo manį. Naktį, užkluptą žaibą, nustėrau. Gyvenimas susideda iš atradimų ir praradimų. Nepasversi, ko daugiau. Nejaugi viskas lygų nuliai. Tai kam tada viskas? Vaikystėje, be jokios abejonės, daugiau yra atradimų. Kiekviena žolelė, lapas, vabzdys, akmenėlis, paukštis, besimainantis debesynas arba koks negirdėtas žodis. Ir mano besikeičianti nuotaika, džiaugsmas, liūdesys, pyktis. Baimė ir kančia. Viską juk teko atrasti. Ir visa tai buvo poezija. Iš esmės ten jos pradžia, nesvarbu, kad ji liko neužrašyta. Poezija yra gyvenimas. Arba poezija yra visas gyvenimas, o užrašoma tik nedidelė jos dalelė. Žinoma, labiau nudegina praradimai, todėl jie ir ryškesni. Poezija, o apskritai visas menas, savo prigimtimi yra noras, mėginimas sustabdyti nykimą. Siekimas parodyti, kaip gražu, gera arba bjauru yra tai, kas yra. Aplink ir viduje. Kaip lemti priėmėm viens kitą? Net nesuprasdami, kodėl. Gyvenam. Rodos nieks nekinta, tik sensta stalas ir kėdė. O jau dukra, žiūrėk,
pati duris, išeina pati duris, išmokdama atsirakinti. Išeina mūsų meilės moto be galo naiviom akim. Taip žmogiška, graudu ir liūdna ir nepaaiškinama taip, kad grimsta metai kaip į liūną. Bejėgiškai tikrai lėtai, bet tik širdis nepasiduoda. Ir trokšta grįžti ten atgal, kur augo, brendo mūsų meilės duona, kaip nepagydoma lyga, kuri susirgęs jaučia nuolat, kad jam geriau, kad vis geriau. Ir aš, po jos našta parpolės, žinosiu bent nuo ko miriau. Justinas Marcinkevičius. Į sceną kviečiu Alytaus liaudės ir dainų ansamblį Dainava. Meno vadovas Arvydas Mikalauskas, šokio ansamblio vadovė Laisva Adomaitinė. Ieškančių pilna naktis visais keliai, ieškančių jau apibė. Angelo plunksna, angelo plunksna. Angelo,
Ir kviečiame Prienų Žiburio gimnazijos mišrų jaunimo chorą. Vadovė Roma Ročienė. Skambės dainos Gimtinės beržai, oi užkilokit ant kiekvieno kalnelio. Thank you.
Nerijus Čekavičius. Justino Marcinkevičiaus žodžiais daina Išvada. Pasitikime. Noriu padėkoti savo komandai. Be jų aš nelabai čia ką ir būčiau suorganizavęs. Gabrieliai, vedėjui Modestui, Doviliai, tiems, kurie esate kitose miestuose, Kreunos Lašai, Pauliaus Širvio, matau giminaitį Artūrą. Ačiū profesoriui Juozui Pabrėžai, Nijolei Balčiūniniai, etninės kultūros globos tarybai, Vidui Simanauskui, Ramūnė iš Anykščių, Daivai Kielienei iš Matuizų, iš Sankrūdos Angelį Babkauskiniai. Čia jūsų daug. Linutė visiems. Arvydai Mikalauskai, ačiū labai. Laiko dar nebuvo. Tiksliau pasakius, aš jau nejaučiu. Vasara keisdavo žiema, žiema, vasara. Kaimo vaikas gerai jausdavo tik tai tuos du metų laikus, kai jis išbeigdavo į kiemą vasarą. O kai jo gyvenimas užsidarydavo gryčioje, žiema greitai temsta. Pro langą jau mažai ką įžiūrėjo ir motina veja, peršusi. Girdžiu, kaip tėvas prieminėje daužo nuo klumpių sniegą. Grįžta pažėręs gyvulius, neskubėdamas uždega žiburį, ištrauk iš po valgio kantičkas ir sėdasi už stalėje. Motina bulvės lupa. Visa tai be galo panašu į kažkokias apygas, pilnas gilios prasmės. Paskui mus pašaukia ir mes sėdamės aplinkui stalą. Tėvas kvepia dobilais ir tvartu. Aš glaudžiuosi šalia jo šilto šono ir svajoju apie tą kitą pasaulį, kuris yra už gryčio sienų. Apie tvartą, kuriame dūsauja karvi, kur stovėdamas miega arklys. Paskui tėvas atsigrekšia, persižegnoja ir užveda giesmę. Čia nieko mūsų nėra, o viskas mūsų vardu. Mes palėmėm laiko skarą, tas grumstas užkris. Neklauski, kieno tiesa, ir nespėlioki, kuris. Čia nieko mūsų nėra, o viskas mūsų. Pasakytų visų tyla sušnabždėtų visi, o tavo nedarastų esu. Pavirtintų mano meilė,
mūsų nėra. O viskas mūsų vardu. Bespalvė laiko skara. Ačiū Lietuva, ačiū Justinui Marcinkevičiau, tu gyvas kaip niekada. Mylim tave visą širdį, mes nepasiduosim. Tu mūsų Lietuva, tu mūsų gimtinė, tu mūsų pieva, laukas, upė, kelias, tu mūsų Lietuva. Ačiū visiems labai, kurie buvo ne kartu.